F07, F10, F11. Ne, tai nėra naikintuvų pavadinimai. Tokiais kodais vadinami 5 serijos BMW kėbulai. Šie modeliai buvo gaminami nuo 2010 iki 2017 metų. Tai yra vidutinio dydžio prabangus sedanas, savo segmente konkuruojantis su kitais vokiečiais. Tai Audi A6 bei E-klasės Mercedes-Benz. Tačiau BMW vizitinė kortelė yra sportiškumas ir galima sakyti, kad šis modelis savo tiesioginius konkurentus šiek tiek nukonkuruoja būtent dėl sportiškų savybių. Šiame modelyje slypi daug sportiško automobilio DNR, tačiau ne viskas yra tik apie arklio galias bei sukimo momentus. Iš tiesų, 5 serija siūlo ir daug komforto bei prabangos, tačiau apie tai pakalbėsime truputį vėliau. Su F serija BMW pirmą kartą siūlo 3 skirtingus 5 serijos kėbulus. Jeigu anksčiau buvo galima įsigyti E28, E34, E39, E60 modelius tik tai su sedano arba su universalo kėbulu, tai šį galima įsigyti ir su hatchbacko kėbulu ir tokie modeliai vadinami Gran Turismo vardu. Šie modeliai nepalieka abejingų, vieniems jie labai gražūs, kiti jų labai nemėgsta. Su šiais modeliais BMW pristatė taip pat ir kai kurias savo laikui svarbias naujienas. Tai yra visų vairuojančių ratų sistema, kuri reiškia, kad ir galiniai ratai posūkiuose truputį vairuos, hibridinius agregatus bei 8 laipsnių automatinės transmisijos. 5 serijos BMW yra tikrai erdvus automobilis ir net didelis žmogus čia tikrai patogiai įsitaisys. Labai plačiai reguliuojamas vairas, patogios sėdynės, viskas kaip ir gerai. Norint užsidaryti duris, teks turėti arba meškerę, arba labai ilgas rankas. Kalbant apie duris, juose tikrai mažai vietos net mažam jūsų vandens buteliukui. Jį galima pasidėti, tačiau nepatogu nei pasidėti, nei pasimti. Vandens buteliuką galite įsidėti štai čia. Tačiau čia įstatytas vandens buteliukas į 2 vietas, jisai užstos kai kurių mygtukų paspaudimą. Bus tikrai nepatogu. Čia taip pat yra ir niša jūsų raktui, o štai šioje vietoje galite pasidėti savo mobilų telefoną. Savo piniginę galite įsidėti štai šioje daiktadėžėje, kuri atrodo mažutė, tačiau iš tikrųjų yra labai erdvi, o pagrindinė daiktadėžė tokio vidutiniško dydžio. 5 serijoje iš tiesų dominuoja kokybiškos medžiagos, dauguma jų yra minkštos, tačiau net ir kietesnės detalės atrodo, kad tikrai nebuvo taupama. Visgi, kai kurios daiktadėžės, jas atidarius, šiek tiek juda, barška ir traška. Galėtų būti ir truputį geriau. 5 serijos BMW yra puikiai ilgoms kelionėms tinkantis automobilis. Net ir įsibėgėjus iki didesnio greičio, salone išlieka gana ramu, nesigirdi nei vėjo, nei kelio, nei motoro keliamo triukšmo. Net dizeliniai varikliai yra izoliuoti puikiai. BMW markės automobiliai pasižymi puikiomis valdymo savybėmis. Tai nepaslaptis, kad būtent 5 serija yra tikrai puikiai ir gerai valdomas automobilis. Viską labai lengva prognozuoti, jo elgesys yra neutralus, neprovokuojantis. Entuziastams turbūt labiau patiktų modeliai su galiniais varančiais ratais, nes būtent, kada priekiniai ratai yra atsakingi tik už vairavimą, o ne ir už automobilio varymą į priekį, vairo ratas dažniausiai būna tikslesnis, malonesnis bei perduoda daug daugiau jausmo apie tai, kas vyksta su priekiniam padangom. Staigiau pasukus vairą, automobilio kėbalas minimaliai sviruoja į šonus. Tiesa, visa tai priklauso nuo pasirinktų padangų, tačiau verta pabrėžti ir šio automobilio pakabą. Jinai puikiai sugeria tiek mažus, tiek didesnius kelio nelygumus ir važiuojant per duobes galima tik ausimis išgirsti, kas vyksta būtent su amortizatoriais. F kartos 5 serijos BMW turi štai šią iDrive sistemą, per kurią galima valdyti kone visus automobilio prietaisus bei sistemas. Sunku sugalvoti, koks kitas gamintojas galėjo padaryti geresnę tokio pobūdžio technologiją, nes būtent BMW sukūrė tokį patogų įrankį, kuris visą laik veikia. Ir negana to, ši sistema yra patogesnė negu liečiami ekranai. Bent jau važiuodami užmiestyje, jūs tikrai neturėsite nukreipti savo akių nuo kelio, jums tai reikia pasidėti dešinę ranką ant štai šio pultelio ir sukinėdami tą ratuką bei spaudinėdami mygtukus, jūs galite keisti kone visus automobilio parametrus.
Labai patogu. Šio automobilio pavarų dėžė yra puiki. Pavarų perjungimo greitis bei tikslumas tikrai paliks įspūdį. Negana to, pasirinkę susivertelę į mechaninę padėtį, norėdami permesti pavarą aukštyn, jūs turite patraukti rankenėlę į save. Lygiai kaip ir sportiniuose automobiliuose. Kai kuriuose kituose automobiliuose pliuso bei minuso padėtis yra sukeistos vietomis. Sunku paaiškinti, dėl ko gamintojai daro būtent šitaip. Penktos serijos BMW salonas, jis yra vientisas, išlaikytas BMW markės identitetas, tai yra jeigu atsisės žmogus po ankstesnio BMW automobilio, jis čia jausis kaip namie. Visos funkcijos išdėstytos labai patogiai, valdymas yra aiškus ir patogus, žinoma, salone yra ir kai kurių labai keistų detalių. Tai yra prabangus vidutinio dydžio automobilis ir dabar pasižiūrėkite, štai šioje vietoje mes turime štai tokius pipsiukus. Labai keistas pasirinkimas gamintojo. Įsitaisyti penktos serijos BMW ant galinių sėdynių yra tikrai patogu. Net ir sėdint paskui vidutinio ūgio vairuotoje, ilgoji kelioniai nepavargs nei jūsų užpakalis, nei nugara. Kojas visiškai prisispaudžia prie sėdynių. Turime daug vietos tiek keliams, tiek galvai. Vietoje trečio keleivio visgi labiau norėtųsi atsiversti štai šį patogų porankį, kuris yra gana minkštas. Čia taip pat yra ir papildomi keli puodelių laikikliai, bei daiktadėžė, kurioje galite pasidėti savo piniginę bei mobilų telefoną. Tačiau mobilų telefoną galite įsidėti ir iš tai šias patogias dėtuvės, kurios yra visai šalia vėjelio krypties reguliavimo. Atsidarome bagažinę. Ir pirmas dalykas, kuris krenta į akis, tai yra bagažinės forma. Jinai yra be galo gili, tačiau truputį siauroka. Jeigu norite vežtis ilgesnius daiktus, patraukite štai šias rankenėles, nueinate, atidarote duris ir nuverčiate sėdynės. Galėsite įstumti nors ir slides. Nuo 2010 iki 2017 metų gaminti penktos serijos BMW yra puikiai subalansuoti automobiliai. Tai lyg savotiška pusiaukelė tarp sportiškumo ir komforto. Pirkėjams patiks ne tik techniniai šio automobilio pajėgumai, bet ir stipri išliekamoje jo vertė. Su 3 litrų varikliai sakoma, kad jie yra truputį geresni negu 2 litrų, mažiau problemų, patikimesni. Apie 2 litrinį kalbant, tai pasitaiko problemų su varikliais. Su varikliais būna bėdos pakankamai didelės ir brangios, remontas pakankamai brangus. Į ką atkreipti dėmesį prieš perkant, tai tikrai reikėtų pasitikrinti rimtame servize, patikrinti, kaip dirba pats variklis, ar nėra nuotėkio, ar visi aptarnavimai daryti, prižiūrėti taip, kaip priklauso, ar neusikišęs kietųjų dalelių filtras, tai yra problema, kuri pasitaiko visuose šiuolaikiniuose automobiliuose. Taipogi reikėtų pažiūrėti, kaip automobilis dirba, purkštuko darbus, visus parametrus, kaip veikia turbina. Pasitaiko automobilių su 2 turbinom, tai reikėtų atkreipti dėmesį į tai, kad sugedus ar vienai, ar abiem kaštai remonto yra tikrai dideli ir pakankamai didelis malonumas remontuoti šitą automobilį finansinė prasme. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į Autoplius.lt YouTube kanalą ir prenumeruokite.